Sveiki, su jumis aš Just Gamer. Ir šiandien mes atidarysime man 50 mažų boksų ir vieną big boksą. Aš prieš video, kol žaidžiau, netyčia atidariau vieną boksą ir iš to vieną boksą gavau penį. Tai gaila, kad ne per video. Taip, bet pradedam. Aš lėčiau atidarinėsiu, nei ten kiti atidaro ten po 100, bet aš vėliau taupysiu 100 video. Bet gal gausiu daug, o 5 gemai. Būtų fani, jeigu gauti kokią epiką nors. Bet pakol kas nesiseka. Dar 5 gemai. Aš gal pasiimsiu džiną savo čia į tą, į globalą. Ne globalą, į paveikslėlį. Supratote. Dar 3 gemai, jau 13 gemų gavome. Jau pradėjo sektis. O dubleriai. Labai reikia dublerių man. Dar 5 gemai. Pradėjo sektis. Iš big boxo gal gausim kažką daugiau. Kažin ar mega boxą atidarysim, bet ką padarysim. Bet ant tiketo iš viso nesiseka. Tik 5 tiketai. Oi, 4 iš viso. Bet ant gemų užtat sekasi. Pradėjom su 14 gemų, o jau yra ta 37. Jau 40. Taip, 26 gemus gavome. Netidarius pusę dar net. Toj pusė bus. Aišku, video bus trumpas. Tai pažaisiu su Penny, su nauju Brawleriu, jeigu nieko negausiu. Bet jeigu gausiu su nauju, pažaisiu. Jau iš viso nieko nebekrinta. Pabandom įstatyti šešėlį, gal gausiu dar. Iš karto 2 tikė, tai geras. 400 dublerių jau turiu. O 5 gemai. Gal taip reikia kas 10 keisti? Bus. Va, toj bus 10 likę. 9, nes dar viršui vienas ir pakeisiu. Arba ne 10 geriau. 600 dublerių geras. Kriskit. Dabar pakeisiu gal į Coltą. Arba su nauju Brawleriu pabandom. Arba aš atidarinėjau jau. Tai pabandom su Coltu tikrai. Dar pagerinsiu šiaip jį. Nieko nebekrenta. Dar gemai. Pradėjom su 14, jau 53 gemai. Pakankamai daug gemų turiu jau. Dar dublerių. Man labai prireiks tų dublerių, kai taupysiu dar boksų. Kągi čia paskutinis. Ai, ne, dar viršuje atidarysiu. Ir 2 tiketai. Ir paimsiu gal šelį, nes su ją labiausiai sekėsi. Ir žiūrim. Bus tep, tada atidarysiu. Ir va. 60 koltas, bulas ir ryko. Dubleriu, gemu. Buvo 14 gemų, dabar 56, tai 52 gemus gavome. Dabar upgrade'insiu daug brawlerių. Vėl priimu iš viso mažo
levelio. O buvo pagaliau pagerinti. Penį irgi. Ai, dar Dynamikas yra. Nu, Karlo dabar. Ir Dynamiką. Ir dabar jau turiu. Ir, nu, daug su gerais lygiais. Palaukit. Buvo septintas, šeštas, šeštas, šeštas. Blogiausias tik antras yra. Oi. Šiuo apie nieko nėra. 49 gemai megaboksas. Nu, gal ne, geriau nepirksiu. Aišku, atsiprašau, bet noriu pataupyti gemų. O dabar pažaidžiam su Penny. Kaip ir sakiau. Tuoj padarysiu, kaip buvo. Va. Ir einam. Aš gal dabar sutaupysiu, pasistengsiu nors kokius 100 boksų sutaupyti. O ne, truputuką internetas negaudo. Nu, bet jau gerai. Greitai aš tik gausiu. Ir aš vos nepamiršau. Prie tam video norėjau pasakyti, bet pamiršau, kad manęs nebūtų 10 dienų ir aš negalėsiu filmuoti video. Tai apie 2 savaitės aš filmuosiu video. Nes aš važiuosiu į stovyklą ant 10 dienų. Oi. Čia nekreipti dėmesį. Senelis skambina. Reikės perskambinti vėliau. Po video. Aik tu. Aišku, blogai, kad aš numetinėjau, bet nenoriu aš daryti, nu, stabdyti video. Jeigu dar kartą paskambins, teks sustabdyti video. O, 7 brauleriai jau lygo. Man taip ta galva nepatinka. O ne, eiti miriau. Pakėliu 2 trofėjus. Nu vis tiek. Nors kažkas. Na bet geriausia, kad gavau daug gemų per šitą atidarymą ir 800 dublerių. Aš gal nusipirksiu arba ne, geriau nepirksiu. Bet galim skaityti 8 boksai nemokamai. Čia gerai. Aš gal pabandysiu tiketu kažkaip prisirinkti. Nu, kągi aš šitą jau pastatysiu pauzę ir grįšime po poros sekundžių. Nu, kągi aš grįžau. Pakalbėjau su seneliu. Tai kągi, žaidžiam toliau. Atsiprašau, kad čia tokia pauzė buvo. Bet ką padarysi, reikėjo pakalbėti. O vėliau klausinėtų, kodėl nekeliu. Tai sakau, geriau pakelsiu. Gal ten 2 boksai. Ten irgi Penny. Penny prieš Penny. Kodėl man tas internetas taip lagina? Bet eiktų gaila, kad aš atidarčiau netyčia vieną boksą ir gavau Penny, kad galėjau per video atidaryti ir gaučiau tą Penny, aišku. Ne taip gerai, ne tokį gerą ravlerį gaučiu, bet nors kažką. Kad, bet nors pasikelsiu trofėjų. Man tas džiugina nors. Greitai 4000 turėsiu.
Nors su Penny dar nelabai moku te žaisti, tai truputuką blogai. Buvo neilgam toks bukas, kad buvo už 49 tos gemus, 49 boksai, tai vienas gemas, vienas boksas. Bet gaila, kad aš nespėjau tą akciją. Nu ten, kaip ne akcija, ten netyčia padarė. Eik, tu miriau. Gaila, gaila. Aš noriu ant jos pakelti 100 trofėjų, nors būtų fainiai. Bet gavau penį 100 trofėjų nemokamai, galim skaityti. Kam tas buvo čia puola? Aš nesuprantu jo. Nu sakau, gerai dėl to. Dablerių ir tų gemų. Tik tikėtų, sakau, nedaug iškrito. Čia nekreipkit dėmesio. Man antrą video kažkodėl taip, nors aš daug vietos ten neišvaliau. Bet man rodos teks baigti video, nes dar galas nenusifilmuos. Eik tu gražiai, nu da baigsi šitą ir baigsi video. Aš jau sakiau, kad manęs 10 dienų nebus, tai nefilmuosiu video. Nu kągi, su jumis buvau aš JustGamer ir iki kito kart. Ate, ate visi.